tato yra 33 metais metais. Iš viso 6. Klausimą nori užduoti Kauno vicemeras Vytautas Vasilenko. Labadiena. Galbūt jūsų atsakymas bus be dovanos, bet norėdamas, kad bus dovana, kad išsaugotumėm istorinę atmintį, noriu paklausti, kas žino, kaip vadinasi miestas, prie kurio žuvo Darius ir Girinas. Vadinasi Misli Božas. Teisingai Renata sakė, klausimų dar tikrai visiems bus. Na, o bėgimas irgi bus. Jau žiūrovus, atsiprašau, sportininkus labai neskubant, po truputį kviečiame ateiti į trasą. Dar šiek tiek laiko turime. Jeigu kartais dar kas norite kažkur nubėgti, ta vieta nubėgimui yra už prezidentūros. Tikrai trypė ir trypė ne dėl to, kad kažko nori, o nori tikrai bėgti. Na ir klausimas dabar jau mano klausimas, atsakymas tikriausiai bus aiškus. Kas gali pasakyti, kas šiandien duos jums startą? Jums startą duos prezidentas Valdas Adamkus. Taigi visi paklojam ir laukiam starto. Taigi startas duotas ir sportininkus iš Lyrikarinio oro pajėgų orkestras po žiūrovai sujotkai sportai ploja. 600 dalyvių.
Prašome palydėti plojimais, jie tikrai šito nusipelnė.